Benediktas XVI šį rytą priėmė Kenterberio arkivyskupą Rowaną Douglasą Williamsą, anglikonų bažnyčios primą, kuris lankysis Romoje iki pirmadienio, kai šventojo Grigaliaus didžiojo šventės dieną sukaks kamaldulių abatijos tūkstantmetis. Anglikonų komunija su Romos Celijaus kalvos kamaldulių bendruomenė sieja seni ir ekumeniniam sąjūdžiui reikšmingi ryšiai. Būtent iš šio kamaldulių vienulyno popiežius Grigalius Didysis 596 metais pasiuntė į Angliją pirmąją 40 benediktinų vienuolių grupę, įskaitant tėvą Augustiną, kuris tapo pirmuoju Kenterberio arkivyskupu. Popiet šventojo Grigaliaus bazilikoje ant Celijaus kalvos vyks popiežiaus vadovausimi mišparai, kuriuose dalyvaus Kenterberio arkivyskupas Williamsas, bet to bus atidaryta šventojo Grigaliaus koplyčia ir pastatytas anglikonų primo Williamso padovanotas kryžius vietoje skirtoje anglikonų piligrimų maldai Romoje.